Labadiena susirinkusiai, pradedam spaudos konferenciją. Trumpi ministrų pasisakymai pradžioje, po to jūsų klausimai. Labai malonu turėti šiandieną svečiuose Vengrijos kolegą Peter Sijarto, užsienio reikalų ministrą, su kuriuo mes labai dažnai susitinkam visokiose forumuose, bet mūsų dvišaliai santykiai taip pat turi tam tikrą reguliarumą. Gal ne tokį dažną, bet jie irgi vyksta ir labai gera proga buvo apie tai pakalbėti. Mano vizitas Vengrijoje buvo 2013 metais, tai jau praėjo nemažai laiko. Bet vis dėlto noriu pasakyti pradžiai, kad gal mes ne visą laiką susimastom apie tai, bet mūsų tikrai šalis ir tautas sieja tikrai labai sena istorija. Ir nuo 14 amžiaus galima būtų skaičiuoti ir sakysim tuo metu, kai buvau Vengrijoje, mes pilies papėdėje atidengėm paminklą princesei Jadvygai, sosto palikuoniai iš Vengrijos ir karaliui Jogailai, Lietuvos didžiajam kunigaikščiui. Tai irgi pora, kuri irgi nulėmė tam tikrą prasme Lietuvos kelią istorinį, krikščionybėje ir valstybingumo sukūrime. Taip kad šitą momentą irgi reiktų prisiminti. Reiktų taip pat ir paminėti Stepono Batarą, kuris visiems mums žinomas kaip Vilniaus universiteto įkūrėjas. Reiktų paminėti ir Kasparą Bekešą, kuris vadovavo abiejų tautų respublikos vengrų kariuomeniai. Ir Bekešo kalnas beje yra irgi taip pat Vilniuje. Mes turim daug tokių pėdsakų, apie kuriuos gal nesusimastom taip dažnai. Bet tai ir priminimas, kad mūsų tautos iš tikrųjų turėtų glaudžiau galbūt bendrauti, dažniau susitikti. Ir ką mes ir padarėm šiandieną. Na, mūsų ekonominiai santykiai nėra labai intensyvus, reiktų atvirai pasakyti, tačiau jie tie ryšiai auga, didėja. Ir ministras buvo susitikęs su tam tikrom verslo, sakysim, organizacijom ryte. Ir yra kai kurių iš tikrųjų tokių segmentų, kuriuose mes galim intensyvinti bendradarbiavimą, kaip sakysim, kaip pavyzdžiui, lazerinės technologijos arba vaistų pramonė arba maisto perdirbimo įmonės. Ir tikrai tam tikrų minčių ir idėjų yra ir manau, kad mes apie tai kalbėsim. Aš kolegai padėkojau už Vengrijos indėlį į mūsų regiono saugumo reikalus ir iš tikrųjų tai jau buvo ne pirmi metai. Vengrija buvo pirma šalis, kurie po sprendimų sustiprinti alianso, sakysim, buvimą mūsų regione dar 14 metais, tai pirma Vengrija atsiuntė savo karius dalyvauti pratybose ir jie ilgą laiką čia buvo dislokuoti, netgi dalyvavo ir parade katros aikštėj. Tuo metu Vengrija siuntė savo oro pajėgas dalyvauti oro policijoje ir planuoja vėl sugrįžti 2019 metais. Višegrado šalis, taip pat pebėjo ir Vengrija, yra priėmę sprendimą dalyvauti Baltijos šalyse tam priešakiniam dislokavimui pajėgų, kas yra labai aktualu. Tai už visą tai mes tikrai labai dėkingi Vengrijai ir už tą ir solidarumą ir labai konkretų indėlį. Aišku, kad mes kalbėjom ir apie visus einamuosius mūsų darbotvarkės klausimus, tiek NATO, kaip jau sakiau, bet ir Europos Sąjungos kontekste. Ir mūsų nuomonės daugelį atvejų iš tikrųjų sutampa, pavyzdžiui, kaip pavyzdį pasakysiu, dėl Rusijos agresijos Ukrainoje, mes Europos Sąjungoje esam sankcijas ir dėl to, kad Minsko susitarimai nėra vykdomi ir mūsų labai svarbu turėti vieningą Europos Sąjungos poziciją, tai to labai vertinam, kad visos šalis, tarp jų ir Vengrija, visą laiką prie tos vieningos pozicijos prisideda ir manau, kad mes ir ateityje turėsim siekti nuosekliai tų tikslų, kuriuos esam apibrėžę, nustatydami bendrą mūsų politiką. Tai tiek įžangai, aš tikiuosi, kolega, savęs. Kiosinėm, Peter. Linas, thank you very much for... Linai, labai ačiū už tai, kad pasikvietei mane čia šiandieną. Labas rytas jums visiems. Visų pirma, noriu pabrėžti, kad Lietuva iš tikrųjų Vengrijoje yra gana populiari. Mes jaučiame simpatiją šalims, kurios nukentėjo nuo komunistų priespaudos, kaip kad ir mes. Todėl mes visuomet dedame pastangas ir siekiame prisidėti prie jūsų saugumo palaikymo. Ir todėl mes nusprendėme 2014-aisiais atsiųsti savo pajėgas
į pratybas ir todėl mes prisijungėme 2015-aisiais prie Baltijos oro policijos misijos, taip pat atsiuntėme 200 karių į Baltijos šalis trims mėnesiams ir taip pat mes nusprendėme dalyvauti 2019-aisiais Baltijos oro policijos misijoje. Mes priklausome tiek NATO, tiek Europos Sąjungai ir šie du alijansai ne vieną kartą paremė vienas kitą. Kai dėl dvišalio ekonominio bendradarbiavimo praėjusiais metais mes pasiekėme prekybos mainų apogėjų, jis pasiekė 325 milijonų eurų. Taip pat yra ruošiami keli kiti projektai. Kelios Lietuvos įmonės laimėjo pirkimus lazerių technologijų srityje. Šie pirkimai sudarys apie 4 milijonus eurų. Taip pat elektroninių autobusų gamybos įmonė jau kurį laiką derasi su Kauno ir Vilniaus savivaldybėmis, kad galėtų tiekti elektrinius autobusus. Kai kurios įmonės derasi su jūsų įmonėmis dėl dalyvavimo Rail Baltica projekte. Taip pat vyko derybos dėl bendrų maisto pramonės projektų, kad būtų galima finansiškai palengvinti Vengrijos ir Lietuvos verslo subjektų bendradarbiavimą. Mes atidarėme kredito liniją vienam iš savo bankų, kuri sudaro 680 milijonų eurų ir tokiu būdu tikimės palengvės ekonominis bendradarbiavimas tarp mūsų šalių įmonių. Mes taip pat visiškai pritarėme vieni kitų pozicijai dėl plėtros link Vakarų Balkanų, tai yra ne tik politinis, bet ir saugumo interesas, kuris yra labai aktualus Europos Sąjungai. Mes taip pat laikomės vienodos linijos tiek Lietuva, tiek Vengrija dėl Brexit. Daug mūsų šalių piliečių dirba Jungtinėje karalystėje. Mes siekiame, kad šis procesas būtų sąžiningas. Visiškai nenorime, kad Britai dėl savo priimto sprendimo ir pasirinkimo būtų nubausti. Jungtinė karalystė yra labai svarbi mūsų partnerė ir todėl norėtume, kad su šia šalimi ateityje išliktų kaip galima glaudesnis ekonominis bendradarbiavimas. Taip pat norėtume, kad būtų pasiektas susitarimas dėl Europos Sąjungos piliečių dirbančių Jungtinėje karalystėje teisių užtikrinimo. Todėl mes darysime viską, kad Brexit procesas būtų sąžiningas šioje srityje. Žinoma, mes aptarėme ir energetikos politiką. Abu mes labai entuziastingai siekiame diversifikacijos. Sakiau Linui, kad Vengrija labai daug dėmesio kreipia ir į branduolinę energetiką. Dabar 43% mūsų poreikio patenkinami iš branduolinės energijos. Taip pat mes investuosime į naujus reaktorius, tada ši dalis pasieks 70%. Pirmadienį Europos komisija galiausiai uždegė Vengrijai žalią šviesą, kad būtų statoma nauja elektrinė, kurioje bus laikomasi visų svarbiausių saugumo reikalavimų ir tai bus 100% valstybės valdoma jėgainė. Tik tokiu būdu žmonės pritarė tokio būdžio investicijoms šalyje. Žinoma, mes kalbėjome taip pat ir apie įvykius Ukrainoje. Ukraina, Vengrijos kaimynė, 150 tūkstančių vengrų gyvena šioje šalyje, todėl mes esame labai suinteresuoti, kad Ukraina būtų stabili ir saugi, kad jos teritorinis suverenumas taip pat būtų užtikrintas. Kaip žinia, mes laikomės pozicijos dėl sankcijų, kuris skiriasi nuo bendros Europos Sąjungos pozicijos. Mes manome, kad šios sankcijos nepasiekė savo tikslų, todėl kad nepavyko jų dėka paskatinti Minsko susitarimo įgyvendinimo, taip pat atnešė šios sankcijos daug žalos Europos pramonei, bet manome, kad svarbiausia yra Europos vienybė, todėl mes nevetavome ir nevetuosime sankcijų apskritai, nors mums dabar nepatinka, kaip jos yra įgyvendinamos, kadangi manome, kad reikia surinkti
Dar nebuvo surinktas atviras ir sąžiningas dialogas apie šių sankcijų poveikį, bet mes esame visiškai pasiryžę neskaldyti ES šiuo klausimu. Ir paskutinis pastebėjimas dėl migracijos, jei turėsite klausimų, galėčiau juos atsakyti, tačiau noriu pateikti pagrindinį mūsų principą, kad mes visą laiką saugosime ir ginsime savo šalį, mes visada ginsime savo žmonės, mums Vengrijos ir vengrų žmonių saugumas yra svarbiausias dalykas ir mes neleisime niekam įeiti neteisėtai į Vengrijos teritoriją. Visi laukiami Vengrijoje, jeigu jie atvyksta teisėtai ir gerbia mūsų įstatymus, bet neleisime niekam neteisėtai kirsti mūsų teritorijos sienos, nepaisant to, ką sako tarptautinė žiniasklaida ir tarptautiniai politikai. Ir mes suprantame, kodėl jūs statote sieną savo pasienyje, nes mes padarėme tą patį ir suprantame, kad Lietuva ir Lietuvos vyriausybės pirmiausia rūpinasi savo šalies ir jos gyventojų saugumu. Dėkoju. Dėkoju ministrams. Laikas bėga labai greitai. Porą klausimų, kolegos BNS. Maybe I'll ask in English. The first question. Anglų kalbą klausiu. Pirmasis klausimas abiem ministrams yra susijęs su šiandienos įvykiais. Kaip jūsų lyderiai reaguoja į Donaldo Tusko klausimą? Ir antrasis klausimas Vengrijos ministrui. Jūs minėjote prieglapšio prašytojus ir migraciją. Kritikai sako, kad naujosios jūsų taisyklės, pagal kurias sulaikomi yra prieglapšio prašytojai, sukelia daug ir didelį fizinį ir psichologinį poveikį, ypač moteriams ir vaikams, kaip jūs galėtumėte atsakyti į tokią kritiką? O, tai mūsų manimu, kad Donaldas Tuskas, jisai buvęs premjeras Lenkijos, kaip žinia, ir vis tiek sustovavo kaip ir mūsų regioną, tai mes tikrai tą vertinam, bet šiuo atveju labai svarbu yra daugumos ES šalių pozicija ir mūsų įstikinimų ta dauguma būtent ir palaikys Donaldo Tusko patvirtinimą kitai kadencijai. Mes taip manom. If you don't mind, I don't really would like to comment. Aš jums leidus nekomentuosiu Europos tarybos pirmininko klausimo, jis yra mūsų bosas, mūsų bosas juk priims galutinį sprendimą. Ši situacija yra gana jautri. Būtent kai kandidato nepalaiko ta šalis, iš kurios jis yra kilęs. Bet mūsų vadovai turės galutinį apsispręsti. O kai dėl migracijos? Kaip žinia, susiduriame su įvairiais kaltinimais, įžeidinėjimais ir užsipuldinėjimais tarptautinėje žiniasklaidoje. Ir kaip pasirodė, visi šie kaltinimai buvo visiškai nepagrįsti, todėl juos atmetame. Jeigu prisimenate, vieną kartą agresyviai nusiteikę migrantai užpuolė vengrų pasieniečius, jie mėtė akmenis, o Vengrijos pareigūnai saugojo Vengrijos teritoriją. Po 1,5 valandos daug vengrų policininkų buvo sužeisti, tada mes reagavome paleisdami vandens patrankas ir dujas. Tada tarptautinė žiniasklaida rašė apie agresyvius vengrus, kurie brutaliai užsipuolė nekaltus pabėgėlius. Ir nei žodžio nebuvo pasakyta apie tą 1,5 valandos trukusią ataką, kai į vengrų pareigūnus buvo mėtomi akmenys ir betono gabalai. Todėl negalima kalbėti apie jokį sąžiningumą ir objektyvumą. Deja, tarptautinė žiniasklaida nebuvo objektyvi. Taigi visi šie bendri kaltinimai, kažkokie stereotipai yra labai nesąžiningi ir aš juos visiškai atmetu. Toliau, faktai. Mes norėtume, kad šios diskusijos remtųsi tarptautinė teisė. Tarptautinėje teisėje numatoma, kad pagrindinė žmogaus teisė yra teisė į saugų gyvenimą ir ji turi būti užtikrinta kiekvienam. Tačiau nėra pamatinės žmogaus teisės numatančios, kad gali pasirinkti šalį, kurioje nori gyventi ir kad to pasiektum turi neteisėtai kirsti daugelio taikių šalių sienas. Į šį klausimą dar nieks neatsakė.
koks yra teisinis ar žmogiškas paaiškinimas, remiantis kuriuo galima būtų pažeisti sieną tarp Vengrijos ir Serbijos, tarp Kroatijos ir Vengrijos. Juk tai yra visos taikios šalys, niekam nekyla gyvybiška grėsmė nei Serbijoje, nei Kroatijoje. Kodėl turėtume leisti neteisėtai kirsti sieną su šiomis šalimis? Mes labai aiškiai pasakėme, kad reikia laikyti visų ES taisyklių. Ir jeigu esate prie išorinės Šengeno sienos, Šengeno kodeksas labai aiškiai apibrėžia jūsų pareigą. Reikia užtikrinti, kad šią sieną galima būtų kirsti tik per oficialius sienos kirtimo punktus, turint tinkamus dokumentus. Iš kitos pusės, Dublino reglamente sakoma, kad jeigu kas nors įžengia į valstybės narės teritoriją ir pasiprašo prie glopščio, tai privalo pasilikti tos šalies teritorijoje iki tol, kol bus baigtos atitinkamos procedūros. Kaip visą tai užtikrinti? Vienintelis būdas yra tuos žmonės patalpinti į sulaikymo centrus, kol bus baigta procedūra, kadangi įsivaizduokite dabar mūsų situaciją. Mes patiriame spaudimą iš pietų neteisėtos migracijos ir iš vakarų, kur vakarų Europos kolegos nori, kad leistume žmonės, kad jie toliau keliautų į Vokietiją, Švediją ar Austriją. Mes nenorime atsidurti tokioje dvigubos spaudimo situacijoje. Taigi Europos reglamentas sako, kad jeigu neteisėtai kerti ES sieną ir pasiprašai prieglobščio, turi likti toje šalyje, kol bus baigta ta procedūra ir ta šalis privalo užtikrinti tai. Todėl mes taip elgiamės. Aišku, vaikai iki 14 metų nelydimi, jiems netaikomas šis reglamentas. Ir laikotarpis, per kurį turi būti užbaigtas prieglobščio prašymo procesas, yra 60 dienų. Tokiais atvejais taikoma pagreitinta procedūra, kuri trunka 30 dienų. Ir taip pat turime užtikrinti, kad visi prieglobščio prašytojai, kurių procedūra prieglobščio suteikimo dar vyksta, turi vykti pagal tarptautinius standartus. Aišku, tie žmonės visiškai nepatenkinti, jie nori įeiti ir išeiti, išvykti toliau. 400 tūkstančių įsiveržė į mūsų šalį, jie okupavo geležinkelių stotis, apsistodavo viešose vietose, paskui jie nuvyko į Vokietiją, tada mums skambina vokiečiai, iš kur visi šitie žmonės, kodėl juos praleidote. Taigi mes susidurėme būtent su tokia situacija. Vengrijos ministrui klausimas. Kokia jūsų pozicija dėl Baltarusijos branduolinės jėgainės ir ar jūs tenkina ten atliekamų darbų kokybę ir ar Lietuvos būkštavimai dėl šios jėgainės saugumo yra pagrįsti? Kaip minėjau, mes manome, kad tam tikros šalies energetinio derinio sudarimas priklauso tik nuo tos šalies. Tai reiškia, kad jeigu norėsite naudotis branduolinę energetiką, tai nereikėtų neigiamai jos diskriminuoti. Manome, kad branduolinę energetiką galima ir reikia naudoti, jeigu tam tikra šalis to nori. Tačiau yra tarptautinės saugumo aplinkybės, taip pat standartai, Arhuso susitarimas, ESPO susitarimas, įvairiausi Tateno standartai, Europos Sąjungos saugumo standartai ir juos visus reikia įgyvendinti ir užtikrinti. Taigi, kai mes pradėjome statyti savo jėgainę, mes pasirašėme atitinkamą susitarimą prieš 3 metus. Ir per tuos 3 metus mes konsultavome su Europos Sąjunga daugiausia dėl saugumo ir finansinių ir konkurencijos aspektų, kadangi mes norime, kad mūsų branduolinė jėgainė būtų pastatyta pagal griežčiausius saugumo standartus. Todėl lietuvių reikalavimas, kad visi jūsų regione esantys panašūs objektai būtų pastatyti laikantis griežčiausių tarptautinių standartų, yra visiškai pagrįstas. Ir iš tikrųjų tikiuosi, kad Baltarusijos kolegos patenkins šiuos lūkesčius ir laikysis visų būtinų tarptautinių standartų. Žinoma, mums nelabai patinka
girdimos naujienos apie incidentus, įvairias nelaimės ir galiu pasakyti, kad mes tikimės, jog visi atitinkami tarptautiniai standartai, saugumo standartai bus išlaikyti Baltarusijoje. Ar manote, kad ši Baltarusijos jėgainė yra saugi? Na, aš neturiu visos naujausios informacijos, kadangi tai nėra mūsų artima kaimynė. Tačiau, kiek žinau, girdimos naujienos mums aišku nepatinka, tačiau kadangi mes neturime savo ekspertų vietoje, tai negalime objektyviai visko vertinti. Tačiau naujienos, žinoma, nėra labai džiuginančios. Na, Linas viską man papasakojo ir aš tikrai juo tikiu. Tai tiek. Žurnalistams geros dienos.